fredda stanza. Lietuvos balsas Lietuvoje gyvuoja jau 9 metus, bet to dar nebuvo. Tai yra nerealu! Nežinau, ar manęs matosi, bet aš operos fanas esu. Kas čia? Kas? Ne, šitą operą? Blogai operoj? Ne, čia. Kaip pavarotis. Čia verkti, kai miršta pagrindinis veikėjas. A ne? Balta vėliava prieš jis kelių merginas. Ir vaikinai, aišku, ir vaikinai. Ką aš galiu pasakyti, Jeva? Ačiū, kad įnešėt štai tokio vėjo į Lietuvos balsą. Kartos yra tikrai šiemet stebuklingos. Ačiū jums labai už tai. Bravo. Ačiū jums. Vau. Yes. Gerai. Man iš tikrųjų jau skauda rankos nuo plojimo. Man praeitą kartą po klubo peržiūrų buvo čia mėlynės didžiulės, nes aš kaip ploju, tai ploju iš širdies. A ne? Kaip nuo širdžiai, Nijolė moka pasakyti tokį komplimentą, žinai? Sau. Kad nuo širdžiai, koks buvo geras pasirodymas, gali sakyti, kaip nerealu, merginos, jūs aukštas lygis. Aš žinokit, iš tikrųjų tai vertinu pasirodymą. Jeigu geras, tau ploju. Mėlynės didelės, ploju daug. Jeigu blogas, neploju. Jeigu mano pasirodymą atsistoju ant sofos. Jo, opera toks žandras, kuris nepalieka abejingų, visą laiką norisi plot, garsiai ir labai daug, nes skamba, suskambėjot tiesiog įspūdingai. Nunešėte mus tiesiog į Italiją. Į teatrą, į Italiją, kur karšta, kur jokių rūpesčių. No. Man kaip gaila. Jo. Oi, jau trai priėmė. Aš irgi, man laimės. Man jau irgi kopas, aš taip pačiu. Nors kovos trūko. Norėjasi tu biški špagų ir... Operos teatro užkulis. Kažkas miršta, kažkas išduoda. Čia stovė keturios damos ir vienas vyras ir pastabė gašarą. Ir žmona. Ar aš galiu? Jūs galite biški ko patylėti tada ir paklauskim žmogaus, kaip jis jaučiasi. Gražu matyti. Kas ant tavo širdelės guli? Ką tu jauti? Laimė, meilė. Didelis džiaugsmas, fantastika. O galit pasibučiuoti? Nu va. Tikrai. Dažnas reiškinys yra ašaros pas jūs? Čia labai retas reiškinys, labai, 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 kad Erikas verktų čia. Taip, čia aš dažniau verkiu, o kad Erikas čia tiesiog kažkas neįtikėtina. Nėra nieko gražiau žverkiant į vyrą apskritai, aš tikrai taip, dabar labai sakau rimtai. Nes mes moteris tai visai būna, o tai reiškia labai tikra.
Nu neverk, mažiliukai, nu kas ki... Ir jis nieko negali padaryti, bėga jam ašaros ir tiek. Jeigu rimtai, tai aš, pavyzdžiui, su tokiu didžiuliu pavydu visą laiką žiūriu ir klausausi operos dainininkų. Ir man taip keista, kaip galima iš savęs skleisti tokį stiprų balsą. Mhm. Tai jie, kada gerai dainuoja, žino. Klausimas, kuri iš komandų turėtų keliauti toliau. Kaip jums atrodo, merginos? Dovilė, Ilona, Aistė. Ane? Va tai jo. Karina nesutinka. Mes manom, kad duetas turėtų eiti toliau. Benai. Labai gražus pasirodymas, čia jau visiškai Ievos pasirodymas šitas. Aš labai mane džiugina šitas pasirodymas, stebina jos rokavi pasirodymai ir apskritai, kokie jinai turi platų muzikinį suvokimą. Labai džiaugiuosi dėl jos komandos ir labai džiaugiuosi, kad šitas pasirodymas yra jau visiškai toks jos, kokio galima tikėtis iš Ievos. Nesinorėtų tik tai atsisėdus vėl šeit. Mes saugus, mes dabar ramumom. Trūko kovos, su tuo sutinku. Ir aš jau renku komandą tą savo papildomą team kažkas, tai team verkiantis vyrai, big time, absoliučiai. Man atrodo, kad šitas pasirodymas meant to be toksai, koks jisai buvo. Aš visgi pasirinkčiau Eglį ir Eriką. Okay. Ačiū tau, Benai. Aš irgi už to parėmatį. Jau išsiskyrė nuomenu. Vaidai, ką tu pasirinktum? Žiūrėkite, apie verkiančius vyrus, tai aš esu verkęs ir per Walkerį Texas Rangerį kažkurę tai sėdžiu. Tai čia... Tau buvo kiek? Vakarą. Rytoj. Apie tai, kad aš tikėčiausi iš Ievos tokio pasirodymo, aš pasakyčiau, ne, nustebinai. Ir įvilkti Giacomo Puccini Turandot į Lutero Vendroso R&B ritmiką ir Aistė, nežinau, kaip tau grojosi ten ir kaip ar pirmas kartas pagal tokią muziką iš vis groti kanklėmis ir dar kanklės, R&B, opera, trys maišosi kažkokie tai skirtingi muzikos stiliai, tai jo, bagažas tiesiog stulbinantis ir kaip jūs buvote muzikoje ir kaip jūs jautėte tą ritmą ir dar, aišku, už jūsų bendą noriu pagirti. Labai gyrė. O kažkas yra su tais operos dainininkais. Tu nenumaldomai pasitikė jais. O taip sėdė, aš tą hebrą žinu, ką daro. Kažkaip viskas jie išlips sausi, net ir sušlapę. Po jūsų pasirodymo, kas pasakys, kad opera yra neseksualus žanras? Buvo labai seksualu ir karšta ir aš tikriausiai, kad... Rinktumėsi merginų trijo, taip? Taip. Ačiū tau, Vaidai, ačiū už nuomonę. Ok. Ieva, jau mes dabar pas tave. Čia, aišku, toks mano pasaulis. Čia aš geriausiai jaučiuosi, jaukiausiai, daugiausiai, ką turiu pasakyti. Šita dvikova man buvo tiek sudėtingiausia, kaip mokytoja, tiek paprasčiausia, ko gero. Čia stovi mano kolegos. Visi profesionalūs dainininkai. Mes sutinkam scenoje, mes sutinkam akademijoje, mes matomės ir aš žinau jų kelią ir aš žinau, ką jie daro ir kaip jie daro ir kad tai yra labai, labai, labai aukštas profesinis lygis. Mes esam Lietuvos balse kaip nekaip. Čia yra tie vat, perlai išlavinto balso pavyzdžiai geriausi mūsų, ką mes turim Lietuvoje, kuo didžiuojamės. Lengva, kodėl? Todėl, kad aš žinau, kad vis tiek jūs eisit visi toliau. Čia yra faktas. Nes tokių balsų daugiau nėra. Ta prasme, tokio tipo, tokio žanro atlikėjų ir aš manau, kad... Benas Vox, man atrodo. Dėl to mano širdis čia rami. Čia aš dabar elgsiuos visiškai intuityviai. Su manim toliau eina... Eglė ir Erikas. Eglė ir Erikai, sveikinam jūs labai, jūs esate kitame etape. Pusfinalis jūsų laukia. Ačiū labai.
Team Erika. Manau, kad čia buvo daugiau užtikrintumas, kad ir tie turi praeiti. Tik tai, kad vieni su manim, kiti su kažkuo kitu. Tikrai operinė tokia notelė gavosi. Su roko priemaišom, nu taip, stiliai buvo pamaišyti. Viskas, nusiraminkite, jūs esate pusfinalėje, sveikinimai jums, nuostabu. Nu, gal jūs geriau. Jūs paudžiam. Vaidai, nedrįsk. Ojei. Ok, brangus mokytojo, aš asmeniškai norėčiau priminti, kad Lietuvos balse galioja labai paprastos taisyklės. Jūs visada galite padėti ir saugoti kažkokią komandą ir dvikovose yra tai labai paprasta. Viskas, ką reikia padaryti, paspausti mygtuką ir ant savo vagišių kėdės pasodinti šitas damas. Jeigu norite tai padaryti, spauskit mygtuką dabar, drąsiai, spauskit. Mes jums nepatarėjos, bet žiauri norim jūsų komandai. O taip. Ir Benas, ir 69 danguje spaudžia mygtuką. Kaip? Kunigunda, spausk. Šaunuolis, vyras laikosi pažadų. Na ką, merginos, žinios yra geros, kad jūs kol kas tikrai pasiliekate projekte. Jeigu nepasikeis jų nuomonė ir dar kartą nekonibandys išgelbėti, jūs čia ir liksite. O dabar aš norėčiau labai išgirsti, kodėl merginos turėtų atkeliauti į jūsų komandas. Nu, jo. Mes ateinam pas jūs. Bus gerai viskas. Aišku, nežinau, kuo galėtumėm būti jums patarėjos. Būtų gerai jūs turėti. Jeigu tik noru. Mes draivo turim. Ne, bet Karina tai tikrai galėtų padėti jiems, iš tikrųjų. Reikia ir to turėti, nes gali į finalą su jiems eiti. Žodžiu, nauda gali būti abipusė. Ok, taip. Benai. Paskutinio momento, grinai iš pajautimo noras turėti šitą komandą, šitą pasirodymą. Man žiauriai įdomu, kas lauktų toliau tiesiog. Aš jūs puikiai atsimenu iš aklųjų perklausų. Nežinau, aš kažkaip nelinkęs čia klauptis ant kelių, aš tiesiog... Pabandyti. Aš tiesiog atsigultu ant pilvo. Merginas pas merginas, kad žinai, jis pykstasi, žinai, tai turėtų eiti kaip tik pas... Labai norėčiau turėti dar vieną kažkokią tai ypatingą spalvą savo komandai, ties pusfinaliu, tai labai kviečiu pas save. Bravo, Benui, ačiū tau labai, merginas. Sprendimas jūsų rankose. Na... O, slaptas pasitarimas, mergaičiau. Kaip elegantiškai. Labai. Ok, panašu, kad jos jau susipyko. Ta nesutinka, žiūrėk, pas vas yra nesutarimai. Kaip įdomu, ką jis... Gerai, merginos, tai kokia, kas vyko per pasitarimas? Nušvieskit. Mes nežinome, toks keistas jausmas, kad vienu momentu mus vertina ir renkasi. Tada mes jau kaip ir... Tai jau antrą kartą. Ir dabar vėl mes turim rinktis. Pasirodo, praėjot? Praėjot. Nu, žodžiu, čia žinokit, Lietuvos balsas, čia ne kalėdos stebuklų metas. Lietuvos balsas stebuklų metas yra. Tu greičiau rinkitės. Koks jūsų pasirinkimas? Dar sveiki. Gal ramunėlį atnešt kokią? Marskomu galia taip. Nagi. Kūnija. Meilės simfonija. Iš tikrųjų, tai buvo pradžiai dar karinės, sakau, spaudžiam, jėzau, jeigu nepasirinksi Javą, tada rinkimės mes ir tada tas duetas. Aš buvau tikra, kad Javą pasirinks jas ir kai jinai pasirinko duetą šeimininį, tada užsidegė akis man, viskas tik tai viltis, Karina sako, nepasirinks mūsų, jau pabandom, spaudžiam. Ir mums tai buvo tokia dovana šį vakarą, kad jos pasirinko mus. Ir mes labai džiaugiamės ir mes dedam nemažai vilčių į jas ir jų pasirodymą ateityje ir jų pasiekimus šiame konkurse. Merginos sveikinam, kaip čia, merginos sveikinam, merginos sveikinam. 3-3. Lygų, 6. 6. 9. Danguje. O kas, merginos, kas pas jūs sėdėjo ant kėdutės?
Pas mus labai mėla šeimyną, mes jau atsiprašom. Kirstukų šeiminėlė? Taip, kirstukų šeiminėlė. Ir negaila? Gaila. Bet toks žaidimas. Gaila. Toks gyvenimas.